Beta živili apie Landžio mimikų eksperimentą. Sveiki visi. Esu Živilė Patrauskaitė ir savo pavasario semestre turėjau iškalbos meno modulį, kurio pradžioje buvau užsikėlusi kelis tikslus. Mano manimu, tai turėjo padėti pasiekti geresnių rezultatų viešojo kalbėjimo metu ir pagerinti asmeninę patirtį oratorystės mene. Taigi pirmiausia, savo užsibrėžusi buvau kalbėjimo metu neskubėti ir aiškiai dėlioti mintis, susikaupus ir ramiu balso tonu auditorijai išsakyti informaciją. Antra, siekiau laisvumo ir pasitikėjimo savimi. Visa informacija, kurią įsisavinau daugelio seminarų ir paskaitų metu, padėjo suvokti pagrindinius kelius, kaip bandyti tai įgyvendinti. Taigi savo iškalbos meno atsiskaitimui pasirinkau įdomiosios psichologijos temą ir šiandien jau pristatysiu Lendiso eksperimentą. Lendiso eksperimentas, dar kitaip žinomas kaip spontaniškos veido mimikos ir paklusnumo eksperimentas, buvo atliktas 1924 metais. Pats Karlis Lendisas buvo psichologas, baigęs Minnesotos universitetą, pradėjo tirti žmogaus mimiką. Karlis Lendisas ir kiti eksperimento mokslininkai buvo užsibrėžę tikslų ir norėjo išsiaiškinti, kaip kai kurios emocinės būsenos diktuoja veido raumenų darbą. Išvelgti tam tikrų emocijų dėsningumus. Jie norėjo išanalizuoti, kokios emocijos būdingos baimei, pasišlykštėjimui, pykčiui, sutrikimui ar kitoms emocijoms. Karlis Lendisas norėjo išsiaiškinti, ar gyvuoja emocijų, tokių kaip pykčio ir pasibjaurėjimas, universalumas ir pasikartojimas, būdingas daugeliu žmonių. Taigi, šis psichologas eksperimentavo su savo studentais, kurie buvo nuvesti į laboratoriją ir jiems ant veidų buvo nupieštos juodos linijos, žyminčios veido raumenų pasiskirstimą. Ir jos turėjo atitikti su emocijom, kurios buvo įsakytos, ar ir taip mokslininkai galėtų stebėti jų raumenų judesius. Tiriamieji atliko stipres emocijas sukeliančius veiksmus. Jie buvo priversti žiūrėti pornografinius paveiksliukus, priešingai klausytis džiazo, taip pat buvo priversti kišti nagus į kibirus pilnus gyvačių ir uostyti amonijaką. Visi tyrimo metu studentai buvo stebima jų reakcija, mimikos pasikeitimai ir visi šie reiškiniai turėjo atitikti linijas išpieštas mokslininkų. Na, paskutinis Karlio Lendiso bandymas sukėlė jo kolegų pasipiktinimą. Jisai paprašė studentų nupjauti galvą baltai žiurkiai. Žinoma, dauguma studentų atsisakė tai padaryti, dauguma šaukė į rėkę, tačiau 2/3 tyriamųjų visgi nupjovė galvą ir tie, kurie vis dėlto griežtai atsisakė tai padaryti, buvo priversti stebėti tai, kaip pats Karlis Lendisas tai padarė. Jisai manė, kad toks būdas sukels jiems panašias ar netgi vienodas emocijas ir atitiks linijas žyminčias mimikos pasiskirstimą. Taigi, dar reikėtų paminėti, kad veido išraiškos visą laiką buvo fotografuojamos, analizuojamos ir po viso eksperimento bandymo padariniai pasirodė kur kas reikšmingesni už patį bandymą. Jokių veido išraiškos dėsningumų mokslininkams nustatyti nepavyko. Na, psichologai dar kartą įrodė, kad žmonės paklūsta autoritetams ir daro tai, ko įprastomis gyvenimo aplinkybėmis nė nedarytų. Taip pat mokslininkai neįrodė, kad visos žmonių mimikos po tam tikrų emocijų ir patiriamų po nemalonių stimulų yra vienodos ir universalios. Na ir pabaigoje norėčiau pasakyti, kad visi dalykai susijęs su įdomiaja psichologija, ypač su senais psichologiniais eksperimentais, yra iš dalies šokiruojantis, tačiau suteikiantis galimybę suvokti, kad mokslas ir tyrimai privalo turėti tam tikras ribas. Visa tai, ką žmonės ir mes, kaip būsimi psichologai, perskaitome
apie senuosius psichologinius tyrimus, suteikia mums galimybę juos išnagrinėti, analizuoti ir suvokti, jog kiekvienas žmogus turi turėti kritinį mąstymą ir išvelgti kuo daugiau dalykų, ugdančių mūsų savimonę. Taigi, visą tai, ką aš ten jums pristačiau, tikiuosi jūs suintrigavo, sudomino, pasidomėti psichologijos mokslu. Na, ačiū jums uždėmesi ir tikiuosi, kad iškalbos meno modelis man padėjo pasiekti užsibrėžtų tikslų ir mano kalba jums patiko. Taigi, dar kartą ačiū uždėmesi.